Pirmas klausimas. Įsivaizduokit, ateina pas jūs mokiniai ir klausia. Ar Lietuvai nebūtų geriau, jeigu Lietuva nepriklausytų Europos Sąjungai? Pasirodo aktualus klausimas. Ir jeigu mokiniai yra studijavę istoriją, žino, Šveicarija visą laiką neutrali, puikiai gyvena. Jeigu žino, kad ir Norvegai liktai Europos Sąjungai nepriklauso. Vėlgi sako, pažiūrėkim, kaip Skandinavijos šalis gyvena. Ko dėta ta Europos Sąjunga? Ir atsakinėjant į šitą klausimą, iš tiesų labai lengva jį atsakinėti. Pradžiai pasitelkiant skaičius. Ir aš dabar pabandysiu parodyti, kas vyksta Europos Sąjungoje, kas vyksta Lietuvoje tokiam ilgam 7 metų laikotarpiui ir kas vyksta Lietuvoje, kalbant apie skaičius, 1 metų laikotarpiui. Ir nors kolegos gali mane kritikuoti, iš pradžių pradėsim kalbėti apie pinigus. Jeigu pažiūrėtume, kiek Lietuva sumoka Europos Sąjungos biudžetą ir kiek Lietuva iš Europos Sąjungos biudžeto gauna, nauda atrodo akivaizdi. Čia jums yra pateiktas toks nelabai aiškus, bet oficialus Europos Sąjungos regioninės politikos žemėlapis. Europoje visos šalis, visa Europos Sąjungos teritorija yra suskirstyta į regionus. Lietuva dėl nedidelio savo gyventojų skaičiaus priskiriama vienam regionui. Ir jūs kaip matot, tam tikri regionai yra pažymėti raudona spalva. Kodėl? Faktas yra įdomus. Yra paskaičiuojama, pasižiūrima, išsirenkamas regionas ir pažiūrimas, koks yra bendrasis vidaus produktas tame regione, tenkantis vienam gyventojui. Yra suskaičiuojami tie visi bendrieji vidaus produktai visuose regionuose, išvedamas vidurkis ir sako. Jeigu Lietuvoje bendrasis vidaus produktas tenkantis vienam gyventojui, nes Lietuva yra vienas regionas, jeigu jis yra mažesnis negu 75% Europos Sąjungos vidurkio, tas regionas yra nuspalvinamas raudona spalva šiame žemėlapyje. Ką tai reiškia praktiškai? Tai reiškia, kad raudona spalva pažymėti regionai yra skurdžiausia Europos Sąjunga. Tai visa, praktiškai vidurio rytų Europos, naujosios Europos Sąjungos šalis narės. Ir Europos Sąjungos regioninė politika išsiskiria tuo, kad tai yra antra labiausiai finansuojama Europos Sąjungos politikos, viešosios politikos sritis. Ir raudona spalva pažymėti regionai suvalgo maždaug 82% visų visai Europos Sąjungos regioniniai politikai skirtų lėšų. Kaip tai atrodo praktiškai Lietuvoje? Europos Sąjungos biudžetas formuojamas tokiom ilgom 7 metų perspektyvų, 7 metų laikotarpį. Ir jeigu mes pažiūrime į dabartinį laikotarpį, 2007-2013 metų, tai per šitą laikotarpį, kaip yra paskaičiuota, maždaug tiksliai greitai žinosim, Lietuva Europos Sąjungos biudžetą sumokės apie 6,5 milijardų litų. Tuo tarpu per tą patį laikotarpį mes iš Europos Sąjungos gauname apie 37 milijardus litų. Dalis ateina struktūrinių fondų pavidalo, ateina per kitus kanalus. Techniniai klausimai nėra. Ir čia natūraliai kiekvienas žmogus gali turėti savo nuomonę, kaip tie pinigai yra panaudojami. Ar jie panaudojami gerai ar blogai. Man po 2 metų grįžus iš užsienio ir važinėjant po Lietuvos regionus, iš tiesų susidarė labai įdomus įspūdis. Važiuojant į vienus miestelius, atrodo, kad jie yra prikelti, tarkim, kaip kurortai. Atrodo, kad pastatyti už Europos Sąjungos lėšas. Švietimo centrą, naujas Blizga. Važiuojam gatve, nauja. Darbo biržos pastatas naujas. Programos naujas. Viskas renovuota arba dar tik renovuojama. Tuo tarpu nuvažiuojam į kitus. Atrodo, miestas, reikia atvirai išmėti. Nuo ko tai priklauso, čia jau kiti klausimai. Bet šitie pinigai, kai kur yra tikrai puikiai panaudojami ir kaip mes važiuojam Vilniuje, tokiuose dideliuose miestuose sunku kalbėti. Bet užtenka tik įvažiuoti mažesnį miestelį ir iš karto su mokytais galima kalbėti apie konkrečius pavyzdžius, kurie yra tame mieste. Ir kalbant apie Lietuvą, apie 1 metų laikotarpį.
Tai yra mūsų praeitų metų biudžeto valstybės pajamos. Apie 24 milijardai litų. 12 metų mūsų biudžeto pajamos yra apie 25 milijardai litų mažas. Apskritai Lietuvos biudžetas yra pakankamai sudėtinga struktūra, nes mes turim valstybės biudžetą, mes turim savivaldybių biudžetą, sodros biudžetą ir taip toliau. Bet jeigu mes pažiūrėtume į valstybės grynai, tiksliai šnekant biudžetą, iš visų 24 milijardų litų mūsų pajamų beveik trečdalis yra ES parama. Tai išties galima įsivaizduoti, kas būtų buvę Lietuvoje visų sunkmečio laikotarpių, jeigu mes nebūtume ES. Bet vėl, esam gavę pastabą. Mes pradedam kalbėti, mes iškart pradedam kalbėti apie pinigus. Ir iš tiesų mokiniams, jie mato tos pavyzdžius, ypač mažesniuose miestuose iš tiesų. Bet mokiniam ne tai tikriausiai aktualu. Galbūt daug aktualiau galimybė judėti, galimybė keliauti, galimybė studijuoti. Štanka, už 50 km nuo Vilniaus yra visiškai kitas režimas. Ir čia iš tiesų galima kalbėti apie daugelį pavyzdžių. Štai keletas. Be ES nebūtų finansuojamų studijų užsienio. Daug kas yra girdėjęs apie tokią Erasmus programą, pagal kurią kiekvienas aukštosios mokyklos studentas, kolegijos ar universiteto turi galimybę dalį studijų laikotarpio praleisti užsienį. Vien tik tai pagal šią programą užsienyje studijavo, tiksliai kalbant, apie 1,7% visų Lietuvoje studijuojančių studentų. Bet tai yra viena iš daugelio programų. Maždaug pusė šito skaičiaus studentų atvyko į Lietuvą. Jeigu mes pažiūrėtume 10 mokslo metų paskutiniųjų laikotarpį, vien tik tai pagal šią programą užsienyje studijavo apie 21 000 lietuvių. Konkreti programa. Lygiai taip pat be ES nebūtų laisvų kelionių Šengeno erdvėje. Keliaujam į Latviją, nerodom pasų. Keliaujam į Lenkiją, nerodom pasų. Nebūtų galimybės laisvai dirbti kitose ES šalyse. Vieni sako, taip, tai yra puiki galimybė, kiti sako, tai skatina migraciją. Yra visą laiką dvi reiškinius. Galima žiūrėti. Nebūtų tokio dalyko, kuris kartais keistai skamba laisvo prekių ir paslaugų judėjimo. Bet ką jisai reiškia? Tai reiškia, jeigu mes, kuris iš mūsų įkūrėme kažkokią įmonę, pagaminam kažkokį produktą ir to produktu buvo leista prekiauti Lietuvoje, reiškia, to produktu turi būti leidžiama prekiauti ir bet kurioje kitoje ES šalyje. Nebent to šalies institucijos įrodys, kad tas produktas kenkia gyventojų sveikatai ir taip toliau. Na ir asmeninis pavyzdys, kadangi daug iš tiesų mokytojų turi pilietinio ugdymo pamokas. Tiesa? Tai tikrai kalbat apie pilietybę, pilietiškumą ir panašius klausimus. Tai aš dažnai klausdavau, kas yra, dažnai dar klausiu, kas yra ES, pavyzdžiui, pilietybė. Kas yra ES tapatybė. Kas tu esi, ar ES pilietis, ar Lietuvos pilietis? Aktualūs klausimai. Dažnai galvodavau, ar ES pilietis esi tada, kada aerouoste turi atskirą eilę, kur gali atsistoti prie ES piliečių, ar čia kaip į Latviją važiuoja ir nereikia parodyti paso. Bet vienas įvykis yra ir viena teisė yra iš tiesų įdomi. Mažai kas žino, bet šiandien, jeigu kitos ES pilietis gyvena Vilniuje ir yra oficialiai užsiregistravęs, jisai gali dalyvauti mūsų savivaldybių rinkimuose. Tai mane iš tiesų bent jau asmeniškai ES piliečių privertė pasijusti būtent šitą dalyką. Kada gyvendamas Londone, vieną rytą atėjau iš pašto dėžutę savo, pasiėmiau spaudą iš pašto ir gavau laišką su kvietimu, mano vardu ir pavardę, ateiti ir dalyvauti renkant Londono merą ir Londono asamblėją. Paprasta teisė,
apie kurią dažnai tiesiog nesusimąstome. Na, bet čia galima kalbėti daug. Galima kalbėti apie finansinius aspektus, galima kalbėti apie kitus aspektus, kurie mokiniams yra iš tiesų aktualūs. Na, ir jau čia kitas klausimas. Mokiniai iš tiesų žiūri žiniasklaidą. Ir jie girdi krizę, sunkmetį. Pasirodo, yra dažnai klausimai. Kodėl Europos Sąjungai tiek laiko nesiseka išspręsti ekonominius sunkumus? Atrodo, tiek skiriama pinigų tokiai mažai šaliai kaip jiems. Atrodo, tokie protingi žmonės. Geriausi ekonomistai pasaulyje. Politikai. Jeigu apie lietuvius blogai Lietuvos politikus atsiliepiama, tai dažnai apie užsienio politikus atsiliepama. Tai atrodo visos galimybės įspręsti ekonomikos problemas. Ir čia tikriausiai kiekvienas ekonomistas jums galėtų šnekėti ištisas 2 dienas ir visi kalbėtų skirtingai. Ką mes čia pabandėm padaryti, tai krizę paaiškinti kaip 4 elementų visumą. Ir pradėkime. Visi girdėjom vieną dalyką. Vyriausybėms trūksta pinigų. Tiesa? Tiesa. Trūksta pinigų mokėti mokytojams atlyginimus, trūksta pinigų mokėti pensininkams atlyginimus. Trūksta pinigų viskam. Per televiziją girdimo. Ir jeigu mes pažiūrėtume į Lietuvą, į tos pačios Lietuvos biudžetą, tai Lietuvos skola šiuo metu, valstybės skola, kiek Lietuva yra įsiskolinus, yra apie 40% bendrojo vidaus produkto. Ar tas skaičius sako, kad nors greičiausiai ne, jis neaišku, čia yra daug ar mažai. Bet jeigu mes pažiūrėtume į visas valstybės išlaidas apskritai, kiek viešasis sektorius išleidžia, tai iš visų išlaidų praeitais metais mes savo valstybės skolos padengimui, aptarnavimui išleidom apie 5% visų išlaidų. Tie 5%, tai kalbant tiksliai, buvo 1,9 milijardo litų, apie 2 milijardus virš 2 milijardų mes išleisime savo skolą aptarnauti šiais metais. Tai va faktai, kurie galėjo galbūt būti panaudoti kitiem. Mes mokam palūkanus, mums reikia atlikti kitus visokiausius veiksmus, bet tiesiog ekonominiai dalykai per daug nesigilinti. Tai Lietuvos tie 2 milijardai yra nuo 40% bendrojo vidaus produkto. O jeigu gerai pažiūrėtumėm dabar lietuviams puikiai pažįstame kokią nors Airiją. Airijos skola praeitų metų pabaigoje buvo apie 108% bendrojo vidaus produkto. Portugalijos 108. Italijos 120. Graikijos praeitais metais 165% bendrojo vidaus produkto, šiuo metu apie 175% bendrojo vidaus produkto. Tai tikriausiai galima įsivaizduoti, kas vyksta tose šalyse. Tai natūraliai, kai vyriausybėms trūksta pinigų ir kai susikaupia tokios skolos, kokios dabar yra Europoje, rinkos, kad ir ką jomis vadintumėm, pradeda nerimauti, kad šalis bankrutuos. Na, natūralu, jeigu aš paskolinau kažkam pinigų ir matau, kad tam žmogus sunkiai sekasi su darbu, jisai galbūt nedirba ir panašiai, aš pradedu nerimauti, kad aš tų pinigų neatgausiu. Ir kai aš pradedu nerimauti, ir mokyklose, ir įmonėse dažnai veikla vykdoma projektų pagrindu. Turima idėja, pavyko gauti finansavimą, yra samdomas žmogus tą idėją įgyvendinti, projektas vyksta. Ir tas projektas gali atnešti grąžą, gali sukurti socialinę didelę vertę. Bet jeigu niekas nenori skolinti ir investuoti, net ir ekonomiškai atsiperkantį projektą, kas atsitinka? Tas projektas yra nutraukiamas ir veikla netęsiama. Tai niekas nenori skolinti ir investuoti. Ekonomika nepradeda augti, jinai smuka, vyriausybės nesurenka mokesčių ir mes atsiduriam užburtam rate. Vyriausybėms trūksta pinigų, rinkos nerimauja, kad šalis bankrutuos, niekas nenori skolinti ir investuoti, ekonomika nepradeda augti. Ir vėl vyriausybėms trūksta pinigų. Natūraliai gali kilti klausimas. Pirmas. Tai kodėl vyriausybėms trūksta pinigų? Tai Graikijos atveju
Atsakymas tikriausiai labai paprastas. Kai ilgą laiką gyvenama ne pagal išgales, tai galiausiai pinigų pritrūksta. Nes galiausiai nieks nenori skolinti. Bet jeigu pažiūrėtume į Airiją, aš minėjau, kad Airijos skola yra apie 108, tai sakykime 110% bendrojo vidaus produkto. Prieš krizę buvo apie 25% 2007 metais. Ir nežinia, ar apie Lietuvą apie Lietuvos krizę bus rašomi vadovėliai, bet apie Airijos atvejį jau dabar studentai mokosi iš vadovėlių, kuriuose įvertintas Airijos pavyzdys. O ta skola išaugo tiek dėl to, kad vyriausybė priėmė sprendimą, nepasigilinusi, kas vyksta jų bankų sektoriuje, priėmė sprendimą garantuoti visus bankų įsiskolinimus. Ir tokiu būdu praktiškai per vieną naktį privataus sektoriaus skola tapo visos valstybės ir visų gyventojų skola. Taigi priežastys yra įvairios. Ir antras susijęs klausimas ir iš karto. Tai jeigu mes dabar duotumėm didelę sumą pinigų tom šalim, ar problemą išspręstų? Tai atsakymas yra sudėtingas, bet tikriausiai kaip patys supranta, tai problemos greičiausiai neįspręstų, nes reikia daryti ir tam tikrus kitus veiksmus. Ir per daug nelendant ekonominės subtilybės, tiesiog šiandien situacija yra tokia, kad ir ką koks nors graikas vidutiniškai pagamintų, tas daiktas vidutiniškai kainuoja brangiau negu vokiečio pagamintas daiktas. Tai natūraliai, iš ko šalis gali uždirbti ir grąžinti savo skolą. Kodėl tai vyko, jau čia yra ekonominiai dalykai, bet apskritai kalbant apie krizę, ją galima gan paprastai aiškinti kaip 4 elementų visumą. Ir iš tiesų iš to rato dėl daugelio priežasčių išlipti yra sudėtinga. Ir kai mokiniai prisiklauso tokių dalykų, krizė nesibaigs, krizė vyksta, čia Europos Sąjunga žlugs. Kitas klausimas pasirodo. Tai ką mokytis apie Europos Sąjungą, jeigu dėl krizės jinai subyrės? Ar yra tokio klausimų? Kol kas ne. Kiti sakė mokytojai, kad taip, čia sakė geras klausimas. Tai atsakinėjant į jį, iš tiesų, reikia turėti galvoj vieną dalyką. Labai paprastą. Europos Sąjunga nėra lygu euras. Ir mes dažnai pamirštam tokį dalyką, kad euras kaip valiuta, kurią mes galim pačiupinėti, pasirodė tik 2002 metais. Europos Sąjunga, kada mes oficialiai padavėm paraišką stot, daug anksčiau, tai yra 95 metais. Tai mes stojom Europos Sąjungą, kuri dar net neturėjo euro. Tai jeigu ir kas nors atsitiktų, na, o čia mano subjektyvia nuomonė, jeigu atsitiks, tai gali viena šalis pasitraukti, tai nebūtinai euras kitos. Tai net jeigu ir kažkas atsitiktų dabartinėje eurozonai, jinai sumažėtų ir panašiai, tai jokių būdų nereiškia, kad kažkas atsitiks ir Europos Sąjungai. Taip, ekonominė ir pinigų sąjunga ir euras yra labai svarbus dalykas, ekonomikos funkcionavimui ir taip toliau, bet tai nereiškia, kad be jo nebūtų Europos Sąjungos. Na ir šiek tiek bebaigiant apie ekonominius klausimus, šitas labai aktualus. Per šio klausimo jūsų yra kas nors klausęs. Ar Lietuvai reikia euro? Ir žinokit, daug kur, kai aš esu šitą klausimą paklausęs, vienose miestuose sako taip, jau seniai, kituose vieningai ne. Kodėl taip yra, atsakyti negaliu. Ir klausimas iš tiesų yra sudėtingas. Ir aš nežinau, ar jį yra vienareikšmiškas atsakymas. Bet ką čia pabandysiu padaryti, pabandysiu pateikti argumentus už ir argumentus prieš. Reikia turėti galvoj, kad situacija šiek tiek keičia dabartinė krizė ir dėl to ir tie ekonomistai, politikai, kai kas kelia abejonės, kai tuo tarpu Latvijai, pavyzdžiui, visuose forumuose, visose diskusijose Latvijos vyriausybės pareigūnai pabrėžia, kad mes eurą įsivesim jau 14 metais, mes to siekiam ir to pasieksim. Lietuviai tuo tarpu, tarkim, dabar atsakysime ir šiek tiek abejonė. Taigi, kalbant, pradėsiu šį kartą nuo gerų dalykų. Kalbant apie euro privalumus,
bet kur vadovėliuose, internete rastumėt begalę įvardintų įvairiausių trūkumų ir privalumų. Ką pabandėm čia padaryti, tiesiog kuo paprasčiau išskirti 3. Ir pirmas yra, kad ką rodo faktai. Ekonomistų skaičiavimai yra pirmi. Kad euras turi įtaką, teigiamą įtaką ekonomikos augimui. Iš kur ta įtaka ekonomikos augimui? Pirmas dalykas, jeigu yra įmonės, kurios prekiauja su užsieniu ir ypač prekiauja su ES šalim ir atsiskaito valiuta euro, joms yra paprasčiau. Joms nereikia atiduoti pinigų bankui už paslaugą, kurią galima eliminuoti. Ir tai iš tiesų paskatina prekybinius ryšius. Tai rodo faktą. Nereikia keisti valiutos ir panašiai. Lietuvos atveju šitas argumentas galbūt nėra toks akivaizdus, nes mūsų valiuta jau yra pririšta prie eurų ir pas mus jinai nesvyruoja. Tuo tarpu Lenkijos atveju verslui tai yra ypač svarbu. Mums gerai lietuviams, kaip valiuta Lenkijos krenta ir visi lietuviai važiuoja į Lenkiją apsipirkinėti. Bet pagalvokit, jeigu Lenkijos verslas, kaip yra ir su Lietuva, pavyzdžiui, importuoja dujas, naftą ir panašiai iš Rusijos kaimynių šalių. Ir jeigu jos valiuta krenta, kas atsitinka? Šildymo kainos auga, kuro kainos auga, verslo ir aptarnavimo kaštai auga. Natūraliai jau kažkokį produktą, kurį pagamina Lenkai, jau eksportuoti yra sudėtingiau. Ir dėl to reikia mokėti mokesčius bankams, kad būtų apsidrausta nuo valiutų svyravimo rizikos ir taip. Taigi, pirmiausia, tai yra nauda prekybininkams. Antras dalykas – investicijos. Faktai rodo, kad šalis, kuri turi eurą, jai lengviau pritraukti užsienio investuotojus. Ir vėlgi atrodo, kas tai investuotojai, bet kai kuriuose iš tiesų miestuose, žinokit, pasakius žodį investuotojai, visi sukrunta. Nes jeigu į mažesnį miestelį ateina kažkokia užsienio įmonė, jinai pastato gamyklą, jinai sukuria darbo vietas praktiškai visam mažesniam miestui ir dar aplinkiniams regionams. O tai yra ne kas kita, formaliai tai vadinama plyno lauko investicijos. Tai ateina įmonė ir pastato. Tai žvelgiant į Baltijos šalis, Lietuva, Latvija, Estija, iš tiesų Estai visą laiką mus pralenkia pagal pritrauktą investicijų skaičių. Nuo pat nepriklausomybės atkūrimo. Ir tai susijęs su daug su privatizacijos strategija pasirinkta ir taip toliau ir panašiai. Ir Estai įsivedė eurą 11 metais ir ką šneka visi jų pareigūnai, sako, tai mums dar didesnį pliusą davė prieš investuotojus. Dėl trečiojo dalyko, ar tai yra patogu, ar ne, čia jau kiekvienas asmeninis požiūris. Jeigu keliaujam ir mums nereikia keisti valiutos, tai yra patogu, jeigu pas mus atvyksta turistai, tai yra mums vėlgi patogu. Bet kas paprastam žmogui iš tiesų yra tai disciplinavimo tam tikras momentas. Ką jisai reiškia? Pirmas dalykas, jeigu mes norim įsivesti eurą, tai pagal kriterijus mes negalime išleisti daugiau pinigų, daug daugiau negu uždirbti. Kitaip sakant, jeigu mūsų vyriausybė užsimanytų pasiskolinti daug ir visiems išdalinti, to jinai negalėtų. Ne tik dėl įsivedant eurą taikomų kriterijų, bet dabar ir dėl įvairių kitokių ES susitarimų. Na, jauniems žmonėms tai skirtai turėtų būti itin aktualu. Nes ta skola, kur yra dabar, tai grąžins jauni žmonės. Antras dalykas, kas mums yra svarbiausia, kaip mes nueinam iš tiesų į parduotuvę bet kurią. Kad kainos nesikeistų. Ir norint įsivesti eurą, yra taikomas kainų stabilumo kriterijus. Ir mes vieną kartą jau eurą dėl to neįsivedėme. Nes viršėjom šį kriterijų 0,01%. O kaip yra daroma? Yra išsirenkamos 3 ES šalis, kuriuose kainos auga mažiausiai, gali ir kristi ir panašiai. Išvedamas vidurkis ir sakomas. Ir sako, jei Lietuva nori įsivesti eurą, tai kainos Lietuvoje negali augti greičiau negu tas vidurkis ir prie jo dar pridėjus 1,5%. Šiuo metu kainos pas mus auga gerokai greičiau. Na, apskritai, nesijant šito klausimo su euro,
šiaip yra laikoma pagal Europos centrinį banką, kad kainos yra stabilios, jeigu jos auga ne greičiau negu 2 procentai. Kaip suprantat, pas mus dabar auga gerokai. Trečias dalykas. Ką rodo praktika vėl? Šalis, kuri turi eurą, to šalies gyventojai pigiau skolinasi. Nežiūrint į krizės, visus padarinius ir taip toliau. Tai yra pigiau mums kiekvienam pasimti paskolą būstui, įmonėm pigiau pasimti paskolą ir investuoti. Šiuo metu, esant gilioj duobėj ES ekonomikos, apie šitą kriterijų kartais yra pradedama kalbėti vis daugiau, kad tai yra ne tik privalumas, bet tai yra trūkumas. Nes kai šalis gali labai daug ir pigiai skolintis, tai dažniausiai baigiam taip, kaip dabar yra pietų Europos šalyse. Bet čia jau yra valstybės institucijų įvairiausi instrumentai, ką su tuo daryti. Bet kalbant apie paprastą žmogų, tai iš tiesų stabilios kainos, pigus skolinimasis ir valstybės vykdoma gera ir prognozuojama politika, kuri veda į teigiamą įtaką, kuri duoda įtaką ekonomikos augimui, ne tik dėl eksporto ir įmonių ir apskritai dėl investicijų pritraukimo, bet ir dėl įvairiausių kitokių veiksmų. Bet vėlgi, kriziniai situacija šiek tiek keičiasi. Ir dabar daug kas yra girdėję, kad vargšai estai turi gelbėti turtingus graikus. Girdėjau šitą pasakymą. Tai iš tiesų. Tos šalis, kurios yra eurozonoje, šiuo metu meta pinigus į didelį krepšį, įvairiausius finansinius instrumentus, kad ir kaip juos pavadinsim ir keisim pavadinimus, tam, kad būtų galima padėti kitoms šalims. Ir iš tiesų situacija nėra tokia gera. Tai daug politikų Lietuvos sako, tai gal palaukiam, kol tos problemos pasibaigs. Bet jeigu šnekėtume apie euro kitus trūkumus, tai tikriausiai pasakysit, kas atsitiks Lietuvoje, jeigu mes įsivesim eurą. Tai kas atsitiks su kainom? Nedrasiai sakot, kituose miestuose žinokit iš karto. Kils kainos, nesąmonė, euro nereikia. Pratę gal. Tai iš tiesų, jeigu pažiūrėtum į Estiją, kas atsitiko Estijai su kainomis, kai Estai 11 metais įsivedė eurą, tai per pirmus 3 mėnesius kainos Estijoje išaugo dėl euro kaip tokio iki 0,3%. Šito dalyko realiai mes parduotuvėse net nepajaustume. Viena bėda yra kokia. Skaičiuojant statistiškai ir žiūrint iš ekonomistų perspektyvos yra labai sunku atskirti, ar kainos auga dėl euro kaip įvedimo tokio fakto ar dėl kitų dalykų. Pavyzdžiui, nafta brangsta ir dujos brangsta. Natūraliai tada ir transportavimas maisto produktų brangsta, ir parduotuvių šildymas brangsta, ir taip toliau ir panašiai, ir kainos auga dėl to. Ir iš tiesų labai sunku atskirti, kokią įtaką. Bet jeigu pasitikėtumėm protingai žmonėm, kurie su to dirba visą gyvenimą ir skaičiuoja, tai yra skaičiuojama, kad dėl euro kaip tokio kainos išaugo tik iki 0,3%. Bet vėlgi ką rodo tyrimai? Čia yra vidurkis didelio prekių krepšelio. Bet žmonėms vis tiek atrodo, kad kainos auga daug greičiau. Ir kodėl taip yra? Prekybininkai kartais pasinaudodami tuo momentu, kad kainos konvertuojamos, gali kažką suapvalinti į geresnį pusę. Na, tarkim, prekė kainavo 3 litus, padarysim, kad jinai kainuoja 1 eurą. Kaina taip išaugo. Ir ką rodo praktika, kad tokie prekybininkai dažniausiai atsiranda mažesniuose miesteliuose, kur nėra konkurencijos. Nes Vilniui tai yra paprasta, jeigu nueisi į kavinę, į kurią vaikštai, nusipirksi kavos puodelį, tu matai kainą, tu matai, kiek sumokėsi. Tu matai, kad jeigu pakilo ta kaina, tai tu nueisi kitą, kuri to nepadarė, ir jinai pritrauks daugiau klientų. Čia kainos taip daug nelavarijuoja. Tuo tarpu mažesniuose nėra pas ką kitą. Ir kainos auga dėl to greičiau. Ir iš tiesų tokių prekybininkų yra ir pasitaiko. Reikia kalbėti atvirai. Bet vėlgi,
Šiandien valstybės institucijos žino labai daug priemonių, kaip su tokiais prekybininkais kovot ir ką padaryti. Tiesiog paminėsiu vieną iš priemonių. Tarkim, prieš įvedant eurą visos prekybos įstaigos, kavinės, barai, parduotuvės privalėtų nurodyti kainą pusmetį prieš įvedant eurą ir litais ir eurais, ir pusmetį įvedus eurą ir litais ir eurais. Jeigu prekybininkas sakytų, čia kaina išaugo dėl euro, tai čia yra kita bėda, čia yra prekybininko. Bet apskritai kalbant, koks skirtumas, kokia valiuta mokėt, ar eurų, ar litų. Dėl to kainos keistis neturėjo. Tai tiek apie eurą. Ir dabar pereinam prie kitų klausimų, kurie vėlgi 3 likę, kurie nebus tokie ekonominiai. Mokiniai Europos Sąjungą kai kurie lygina su Sovietų Sąjunga. Žemaitija sakė, ne, čia pas mus taip nėra, mes geriau gyvename. Ten kitų. Gal ir tiesa. Ir argumentų jie turi begalį. Ar atsimenat, kas įvyko pavasarį su kiaušinių kainomis? Pamenat? Augo drastiškai. Ar žinot, dėl ko kiaušinių kainos augo? Ar teko girdėti kam nors? Dėl ko? Tai yra įdomus dalykas. Jeigu pažodžiu išvertus tam tikrą teisės aktą, kurį Europos Sąjunga priėmė kažkada senesnį, jisai vadinasi vištų dedeklių gerovės direktyva. Ir dar prieš įstojant Lietuvą į Europos Sąjungą, direktyva buvo priimta. Ir buvo nuspręsta. Nesu paukštininkas, tai nežinau visų subtilybių. Jeigu Lietuvoje vienam narvelį gyveno tam tikrų išmatavimų 18 vištų, tenka padaryti, kad 16 gyventume. Įrengti gūžtas, laktas ir panašiai. Ir kad įgyvendinti tą sprendimą buvo duotas ilgas, nepamenu kiek tiksliai, bet apie 10 metų laikotarpio terminas. Tai natūraliai tie narveliai nusidėvi ir panašiai, ir kai keiti tiesiog sako, padarykite didesnį. Bet kas atsitiko? Tai lietuviai tą direktyvą berods įgyvendino 10 metais. Nežinau tiksliai, kodėl reikia papjauti visas vištas, bet reikia kažkodėl papjovę visas vištas, pastatė narvelius ir visą kitą. Problemų neliko, nes Lenkai įvežė čia savo kiaušinių, mes didelio efekto nepajutėm. Bet kai atėjo laikas Lenkam įgyvendinti tą direktyvą, ir kai Lenkai papjovė savo visas vištas, tai Lietuvos verslininkai greitai susigrybo, tai kam čia parduoti kiaušinius, jeigu galime Lenkiją išvežti. Ir per vieną seminarą sako, aš žinau, sako, tada Lenkija kiaušiniai net lietuviškai pigiau kainavo negu Vilniui. Na tai. Tai natūraliai klausė mokytis. Sako, tai kaip yra, tai mes esam Lietuva, Lietuvoje gyvenam ir negalim pasakyti, kaip mūsų vištos turi gyventi, kokiom sąlygom. Ar mes neturime rimtesnių problemų? Tai yra aktualu, tai yra klausimai. Ir tokių pavyzdžių galima parodyti daugiau ir taip toliau ir panašiai. Galima diskutuoti, ar čia yra rimta ar ne. Bet vienas svarbus dalykas. Ne man iš tiesų daug kam pasakot, kas yra tas gyvenimas Sovietų Sąjungoje, nes tada dar į darželį ėjau. Pagrindinis principas. Kai stojom Europos Sąjungą, tai stojom savo norą. Ir bent jau aš tikiuosi daugelis, tikriausiai dauguma didžioji žmonių dalyvavo referendume ir balsavo taip. Tai vienas klausimas, ar mes žinojom dėl vištų dedeklių, ar žinojom dėl atominės elektrinės, tarkim, uždarymą, žinojom, taip toliau. Tai yra vienas klausimas. Bet kitas klausimas, ar mes nusprendėm stoti savo iniciatyvą ar ne. Tai argumentas iš tiesų vienas yra akivaizdus. Pradėkime nuo to, kad viskas vyksta savo norą. Kitas dalykas. Vištų gerovės klausimai ir panašiai. Reikia pripažinti, kad daugelį tokių įvairiausių reguliavimų ir teisės aktų mes jau turėjom priimti prieš stodami. Ir diskusijų su mumis negalėjo būti.
Tiesiog jie yra, mes norim į tą bendruomenę, mes tos teisės aktus priimam ir gyvenam taip, kaip visi bendrai. Bet šiuo metu, dėl visų panašių teisės aktų, mūsų atstovai dalyvauja juos sprendami lygiomis teisėmis su kitų valstybių atstovai. Taigi, kitas dalykas. Iš tiesų, stodami, tai mes sutikome atsisakyti dalies savo suvereniteto, sakykim, tai daryti reguliavimą, suvienodinti dalį savo politinės ir teisinės sistemos mainais, įvairiausius aukštesnius standartus įgaunamą naudą. Tikėjomės ir tikimės aukštesnių gyvenimo standartų, geresnių gyvenimo sąlygų, efektyvesnio valstybės valdymo, geresnės teisinės sistemos ir taip toliau ir panašiai. Ir tai yra faktas, jeigu mes lyginame su tuo, kas buvo, kas yra dabar, nauda akivaizdi. Ar jinai yra pakankama ir ar mes nesitikėjom per daug, čia jau yra kitas klausimas. Ir natūraliai, kaip mes siekime tų standartų vienodų visoje Europos Sąjungoje, natūraliai daugelio valstybių pozicijos dažnai ir susikerta, išsiskiria. Ir kalbant, mus net gali kitos šalys nubalsuoti prieš mus, mums prieštaraujant priimant teisės aktą. Bet tai vis tiek jokių būdų nereiškia, kad sprendimai priimtami. Nes mes juos priimdami dalyvaujam, juos priimdami ir apskritai sprendami mums aktualius klausimus dėl visos ES ateities lygiomis teisės. Ir kitas klausimas, kuris susijęs yra iš tiesų, tai puiku. Viskas gerai, stojam savo norų, dalyvaujam priimdami sprendimus, bet, sako, žiūrėkime, mes kokia maža šalis žemėlapis. Kokio geografijos mokytis atsineša žemėlapį ir rodo akivaizdžiai. Pažiūrėkime, kokia Lietuva, kokia Vokietija, Prancūzija, Didžioji Britanija ir kita šalis. Tai Lietuva neturi jokios įtakos. Na ir kas tai demokratiškai tai nubalsuos? Ir mes jums vėliau uždavinsim tokius žemėlapius. Vienas bus ES žemėlapis, kitas bus institucijų. Žemėlapis institucijų struktūra. Kaip tikriausiai žinote, ES yra 3 pagrindinės institucijos, kurios sudaro taip vadinamą institucinį trikampį. Europos komisija, ES taryba, kuris yra ministrų susitikimas, ministrų forumas ir Europos parlamentas. Tai jeigu mes pažiūrėtumėm į mūsų tą ministrų susitikimą, tai Lietuva tenai turi pagal dabartinės balsų skaičiavimo taisyklės, kurios greitų metų keisis, nesigilinkime, tai žemėlapyje ten bus kai kas apie tai surašyta. Lietuva ten turi 7 balsus iš 345. Vokiečiai turi 29. Galim galvoti, kad mes čia turim didelį įtaką. Bet 7 iš 345. Europos parlamente šiuo metu iš 754 narių. Žemėlapy bus kitas skaičius dėl to, kad tiesiog viskas greitai pasikeis. Mes turim 12 europarlamentarų. Kai vokiečiai kokie turi 99 šiuo metu. Kai kur dar išgirstų repliką, sako, ir kokių dar. Tai galim galvoti, čia mūsų ta įtaka maža. Bet iš tiesų, jeigu pašnekėtumėm su diplomatais, su tai žmonėm, kurie dirba, dalyvauja tam sprendimų priėmimo procese, tai daug kas, ypač kai kurie užsieniečiai sako, Lietuva kaip maža šalis kartais turi neproporcingai didelį įtaką. Čia galima rankioti įvairiausius pavyzdžius. Tarkim, Lietuvai labai svarbus ir apskritai energetiniai klausimai. Na, mes už dujas šiandien mokam brangiausiai Europoje, reikia pripažinti. Kažkodėl brangiau negu vokiečiai. Mes viską importuojam iš savo kaimynų didelių šalia. Ir natūraliai, jeigu mums kartais su tais kaimynais nesiseka susikalbėti, ką mes stengiamės daryti? Mes stengiamės tą klausimą, kur mes nesugebam susitarti. Tai jeigu matom, kad yra tai neteisinga, kaip elgiamasi, kelti ES darbotvarkę, kad su tuo kaimynai užšnekėtų visa ES, ne mes vieni mažiukai. Kitas pavyzdys.
Ar teko vartyti, kam nors skaityti Valdo Adamkaus žymųjį dienoraštį? Paskutinį. Teko vartyti kam nors? Na, bet girdėjot, kad toks yra. Tai jeigu perverstumėt, vienoje vietoje jisai labai įdomiai rašo, kaip derantis būtent dėl tos ES Lisabonos sutarties. Valdas Adamkus tarpininkavo tarp ES lyderių, tarp Angelos Merkel, kuri tuo metu pirmininkavo ES taryboje, apie šitą klausimą dar šnekėsim. Derantis su Valdo Adamkaus gerų draugų, buvusiu Lenkijos prezidentu Lechu Kačynskiu, dėl tos Lisabonos sutarties. Nes tai buvo vienas prezidentas, kuris visiems kitiems susitarus prieštaravo. Ir Valdas Adamkus aprašo toje knygoje, kaip jisai per naktį važinėja iš vieno aukšto, pasišneka su Europos lyderiais vienais, važiuoja, pasišneka su Lenkijos prezidentu, grįžta, pasišneka vėl su vadovais. Ir tai praktiškai padėjo visai ES susitarti. Tai atrodo maža šalis, tai dabar turim įtaką dėl ES ateities. Na, vėlgi, galim galvoti, ar šitie klausimai yra esminiai ar ne, ir toliau ir panašiai, bet tokių faktų galima priraikioti. Vienas dalykas, ko dažnai yra neminima, yra tas. Dažnai nežinom, kad jeigu pažiūrėtume visus ES to ministrų susitikimo sprendimus priimant, tai net 80% visų sprendimų yra priimami net nebalsuojant, nekeliant rankų, nespaudžiant jokių mygtukų ir panašiai. tą skaičių galima rasti vairų, jisai varijuoja, bet jeigu sakysim 80%, nesuklysim. Pats vienu metu paėmiau visus teisės aktus, pusės metų laikotarpio ir suskaičiau, kad iš tiesų nebuvo balsuojama dėl 79%. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nei viena valstybė praktiškai neprieštarauja. Yra susitariama ir net valstybės, jau kai susitinka ministrai, viskas yra susitariama iki to susitikimo, kuriame turėtų būti balsuojama ir visi lieka patenkinti. Ir kas dažnai yra sakoma politikos mokslų studentams, kad sako, jeigu norit žinoti, ką nors apie ES, tai žinokit vieną dalyką. ES pagrindinė viso žaidimo ten vykstančio taisyklė yra konsensusas. Ir šitas pavyzdys tikriausiai geriausiai tai iliustruoja. Kad prieš priimant sprendimus, dėl visko stengiamasi susitarti. Na ir natūraliai, tokiam mažom šalim kaip Lietuvai tikriausiai tai yra itin palanku. Ir paskutinis klausimas. Ar klausė mokiniai, ką nors apie pirmininkavimą Europos Sąjungą? Bet iš žiniasklaidos girdėjus, kad Lietuva pirmininkaus. Tai iš tiesų pabaigai keli žodžiai apie tai. Kas yra tas pirmininkavimas Europos Sąjungai? Jeigu dabar dar jūsų ir neklausė, tai tikrai kitų metų rudenį mokiniai apie tai klaus skaičiaus. Nes girdės daug iš žiniasklaidos ir panašiai. Nes Lietuva tai Europos Sąjungai pirmininkaus kitų metų antrąjį pusmetį. Tai pirmas dalykas, pirmininkausim ne Europos Sąjungai, Europos Sąjungos tarybai. Čia reikia turėti galvoti. Gražiai skamba Europos Sąjungai, tai atrodo ir parlamentui pirmininkausim, ir komisijai, ir panašiai. Ne. Pirmininkausim ministrų tam susitikimui, ministrų forumui, į kurį turėsim naują švietimo ministrą ir į švietimo ministrų susitikimą važiuos mūsų ministras. Ką tai reiškia praktiškai? Tai reiškia, kad kai turėsim naują švietimo ministrą ir kai jisai važiuos į ministrų susitikimą, su švietimo atsakymu, mūsų ministras vadovaus posėdžiams. Iš tiesų įdomu, kokį ministrą turėsim ir kaip jiems seksis ten vadovauti. Bet kaip aš minėjau, apie 80% visų sprendimų ES taryba yra priimami net nebalsuojant. Kodėl taip yra? Todėl, kad ES taryba iš tiesų yra begalės komitetų ir darbo grupių įvairiausių, kur dalyvauja mūsų valstybės tarnautojai, dalyvauja mūsų diplomatai. Ir tų grupių begalės, iš 200. Įvairiai galima skaičiuoti. Ir būtent daugumai, čia didžiai daliai tų grupių,
vadovaus mūsų diplomatai ir valstybės tarnautojai. Tai yra vienas. Vadovausim daugeliu posėdžių. Antras dalykas. Atstovausim ES tarybai, bendradarbiaujant su parlamentu, komisija, taip toliau ir panašiai. Įvairios yra subtilybės, bet mūsų kaip tokia šalis daug kur tarpininkaus. Organizuosim begalę renginių ir susitikimų. Tuoj parodysiu keletą faktų. Bet tikriausiai pagrindinis dalykas, apie ką dažnai yra šnekama, galbūt dažnai pamirštama, kad pirmininkaujančios šalies funkcija yra viena pagrindinių, yra ieškoti kompromisų. Kad būtų susitarta dėl klausimų, kurie numatyti. Ir tarkim, vienas įdomus dalykas. Pačioj pradžioje aš jums rodžiau, kad ES finansai yra planuojami tokiom didelėm 7 metų perspektyvom. Ir kaip matėt, 13 metai čia pat. Ir mes pirmininkausim to laikotarpiu, kai bus paskutinis tas laikas priimti galutinius sprendimus dėl to, kokius finansus ir kokias įvairiausias išmokas gaus ES šalis kito 7 metų laikotarpio perspektyvų. O čia jau ne vištų gerovės klausimas, kaip suprantate. Tai ir dabar reikia kalbėti atvirai. Lietuvos ūkininkai, tarkim, gauna daug kartų mažesnės išmokas negu vakarų valstybių ūkininkai. Ar tai teisinga ar ne? Galim diskutuoti. Ir taip toliau ir panašiai. Kai kur mes esam vis dar diskriminuojami dėl daugelio priežasčių. Tai mūsų nauja vyriausybė bus iššūkis ne tik, kad atstovėtų už save, bet dar ir padėti, kad visi kiti pasiektų tą sutarimą. Tai čia yra ta kompromisų ir tarpininkavimo funkcija. Apvalinant viską. Ir tik šiandien yra planuojama, kad Lietuvoje vyks 180 renginių. Aš kalbėjau apie ES tarybą, įvairias darbo grupės ir komitetus, kad mes pirmininkausim apie 3000 susitikimų. Žvelgiant į kitų šalių patirtį, Lietuvoje laukiama virš 30 000 svečių. Faktų galima vardinti daug. Kyla klausimas, tai kas iš to? Tu sakoma, kiek išleisim, sako. Lyginant su kitom šalim išleisim iš tiesų labai mažai. Bet čia pagal planus, reikia žiūrėti. Na, iš tiesų, viena nauda yra ta, kurios nereikėtų pervertinti, bet jinai vis tiek yra. Galimybė pirmininkaujant iš tiesų daryti tam tikrą įtaką ES darbuotojų. Tingai paskaičiavus tam tikrą įtaką Lietuva gali daryti. Ir atrodo, maža šalis neturi įtakos, bet vadovaus visą ES. Antras dalykas, kas bent jau mano subjektyvia nuomonė tikriausiai vienas svarbiausių yra, kad tai yra milžiniška patirtis diplomatams ir valstybės tarnautojams. Nes tai yra žmonės, kurie daug kas jau dabar yra išvykę Briuselyje, daug kas su Briuseliu dirba iš Lietuvos. Na, iš tiesų, tai yra pamatymas, kaip kas veikia kitur, efektyviau žinojimas, kaip su kuo bendrauti, kad būtų pasiekti savo tikslai. Ir tai turėtų būti didelis teigiamas impulsas apskritai visai valstybės tarnybai, jeigu tie žmonės nepabėgs po pirmininkavimo. Kitas dalykas, tai yra milžiniškas dėmesys šaliai. Kai rodo patirtis, daug susitikimų, daug žurnalistikų. Na ir, sakoma, laukiama didelio skaičiaus žurnalistų, kurie nušvies Lietuvą ir parodys, kas tai yra, tai Lietuva. Natūraliai, ne tik Vilniui bus pakeliaus po kitas šalis. Na, o iš to tikriausiai natūraliai kyla tam tikra ekonominė nauda iš svečių srauto ir didesnio žinomumo. Natūraliai, jeigu vyksta susitikimai, žmonės gyvena viešbučiuose, keliauja po Lietuvą kaip turistai, palieka savo pinigus. Tai yra pinigų šaltinis paslaugų sektoriaus apskritai darbuotojų. Nebus per krepšinį čempionatą? Na, nežinau. Tai toj parodysiu kitą skaičių. Bet krepšinio čempionatas tai tik tai kelių savaičių įvykis, o ten, jau, kaip žinot, pusmečio laikotarpis didelis, tai gal ne.
Na, o jeigu nušviesta šalis yra teigiamai, tai vėlgi galim grįžti prie tam tikrų teigiamų, kaip mes kalbėjome, euro aspektų. Tai yra investicijos, investuotojai kažkur pamato Lietuvą, susidomi, ateina ir taip toliau ir panašiai, ir galima šnekėti apie daug ką, matysim, kas bus po to pirmininkavimo. Bet bent jau kaip yra dabar skaičiuojama, nežinau, kiek tas skaičius tikslus, bet bent jau dabar yra skaičiuojama, kad vien dėl to pusmečio laikotarpio, vien dėl to, kad mes pirmininkausim, mūsų bendrasis vidaus produktas turėtų augti 0,5% greičiau. Na, ar tai kiekvienas iš mūsų pajusim, čia jau kitas klausimas yra, bet makro lygių šnekant tai yra gerai. Tai tiek trumpai apie pagrindinius klausimus ir jeigu turit kitų, tai esu pasiruošęs atsakyti, kažką patikslint.